Sveiki vaikai, mano vardas yra Tadas Tamšauskas, esu boksininkas, esu olimpinės rinktinės kandidatų sąraše, sportuoju boksą nuo 15 metų, tai yra jau 17 metų. Prieš tai dar lankiau krepšinį, lankiau 6 metus, taigi didžiąją gyvenimo dalį sportuoju. Sportas iš tikrųjų duoda gyvenime labai daug gerų dalykų, svarbiausia, brangiausias mūsų turtas yra sveikata, tai turbūt nesuklysiu pasakydamas, kad sporto dėka galime išsiugdyti sveikatą, gauti imunitetą visom įvairiom lygom. Taip pat periodinis sportavimas prideda disciplinos. Sporto būreliai suteikia galimybę susipažinti su naujais draugais. Dėl to tai yra įvairia pusė nauda. Kadangi pamokų metu neretai tenka, na, didžiąją laiko dalį tenka praleisti sėdint suole, dėl to rekomenduoju naudoti iš pratimus, parodyti pratimus tarp pamokų, tarp pertraukas, kad prasitemptume savo organizmą, kad nesustabarėtų mūsų kūną. Dėl to naudokitės mankštomis ir gyvenkite sveikai.